Sveiki visi sugrįžę į Survival džiunglėse. Ir šį epizodą statysim namą savo. Taip, kaip ir prižadėjau praeitą epizodą, iš jūsų komentarų nusprendžiau, iš ko statysim namą. Tai yra iš stiklo. Buvo žmonių, kurie siūlė ir iš medžio statytis ir didelius langus daryti iš stiklo, bet daugiau žmonių siūlė iš stiklo darytis. Tai dauguma nubalsavo ir darysim iš stiklo. Taip pat, kaip matote, pasikeičiau tekščią peką. Neatsimenu kas, bet kažkas pasiūlė, kad naudočiau John Smitho tekščią peką. Ar kaip ten vadinasi, tai tą ir panaudojau. Kol kas naudosiu jį. Štai kaip žmogeliukas atrodo. Jei norit, jei pat, jei, tiksliau, jeigu jums šitas nepatinka, tai pasakykit ir atsikeisiu gal, bet o jeigu patinka, irgi sakykit, tada pasiliksiu, man nesvarbu. Mano būdu. Ir šitas ir anas, kur turėjau, gerai atrodo. Tai dabar, ką mums reikia padaryti, tai leisti žemyn ir prisikasti smėlio, kad galėtum išlydinti ir gauti stiklo. Tai jo. Galvoju, kaip čia padarius. Vieną dalyką, ką mums reikia padaryti, tai. Tiksliai. Taigi, ką galim padaryti iš aukso. Kaip jau kažkas sakė, tai pasidarysim iš karto. Ups, ne taip. Tai yra laikrodis. Tadam. Štai. Ir jis jums rodys puikiai laiką. Nors aš nelabai suprantu, kaip ją naudotis reikia. Jis juda link saulės, kaip matau. Tai jau čia ką tik švies po biškį pradės. Nu nežinau. Kol kas pasilaikysiu rankoje, pažiūrėsiu, kaip čia jis veikia. Šitus atgal sudedam ir pasidarysiu biškį geležinių įrankių, armorų galbūt, kad galėtumėm visus efektyviau viską daryti. Tai pradėsim nuo kardo, kadangi aš vis tiek neturiu. Štai, puikus geležinis kardas. Būtinai reikia bent porą pikeksų pasidaryti. Štai, taip. Tai va, turėsiu nemažai pikeksų. Ir, tuo pačiu galiu šį pasidaryti ir kastuvą, ir kirvį. Kodėlgi ne. Štai kastuvas. Ir štai kirvis. Na va. Šitą pasidarim. Tai dabar ir dar liko nemažai, tai sakyčiau, galim pasidaryti. Taip pat spėjot, armorų. Štai. Štai. Ir dar šalmą išėsiu pasidaryti. Puiku. Būsim visiškai apsiginklavę. Jas. Kelnių dėja nebeužtenka, bet taip gerai atrodo. Ok. Pagal laikrodį labai neužilgų turėtų išvis pradėti, kiek aš čia suprantu bent jau. Pas matytojus. Ar muštus ten susidėsim. Ir dabar esam apsiginklavę, tai šiaip tai galim leisti žemyn. Su savo liftu. Jei, GG. Au, lagas, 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 renderina. Au, au, au. Čia žiauriai buvo. Nes ne, va, ką tik įsijungiau Minecraft ar dar priedo man vieną dalyką siunčia. Neišduosiu ką, nes čia galbūt ateinantis žaidimas, kurį kada nors ateityje darysim, tai kol kas neišduosiu nieko. Bet jo. Kai ką siunčia, tai atsiprašau, jeigu biškį lagins. Bet turėtų tas lagas greitai praeiti. Kas čia toks? Ai, čia skeletas toksai? Nu jau sakyt, vaikščiojantį karvį. O-o, o-o. Ir da creeperis. Ir mane lagina. Ne, ne. Ne, man visiškai tai nepatinka. Tai nėra gerai. Reik varyti šį. O-o, o-o. Nežudykit, ne, ne. Ne, atsitokit nuo manęs. Ne, creeper, nors tavo gražius akys iš tų tekščių pekų. Tu man nepatinkai visiškai. Ne, biškiai. Au. Be creeper, ta dabar šakys. Fuh, šiaip ne taip. Ką mūsų laikrodis rodo? Nu, maždaug suprantu, ką jisai rodo. Maždaug sugebėsiu gal laikrodį naudotis. Pilna zombių, creeperis. Okei. Nu ir.
Reikia įžudyti juos va. O kaip gražiai zombiai atrodo. Kaip visada. Sveikam tau šakį. Susirenkam XP. O šūdas. Gal kad po vandeniu buvo. Nesužydė mano armų. Biški. Ha. Bus tau kaip rautis prieš mane. Okei. O, rusa, diena dabar tikom. Daug nesikasiu kokie. Kadangi nedidelis namas kol kas yra, kol antro aukšto nėra. Taip pat šiandien galbūt netgi ir antro aukštą bandysim daryti, kuris būtų biški žemiau. Kažkur prie tos šakos. Tai būtų mūsų lyg. Au, kas čia, kas per... Creeperis progu net nepastebėjau. Gerai, kad armų užsimetęs. Mano gybę išsaugojo armų laikatį. Fuh. Paš aš nesiminu, kai aš miriau, ar aš išsaugojau visą tą šniūrus ar ne, nes jeigu taip, tada galim pasidaryti, aš anksčiau kažko nepagalvojau, galim jos, jeigu sudėti visus, tai gali pasidaryti vilną ir tada galėtumėm lovą pasidaryti. Tada antras aukštas būtų mano mėgamasis, o arba ne, pirmas aukštas, kadangi geresnis vaizdas iš jo, būtų mėgamasis, o tada antras būtų ten dirbtuvės ir visi skrynios ir panašiai. Tai jo, bet čia bus matyti. O jeigu šiaip tai su tą išmečiau visus siūlus, tikrai praradau, kai miriau, tai galėsim susirasti naujų. Taigi. Na, karvės. Užtenka čia jums ganytis. Man reikia nors valgyti. Šiaip būtų gerai fermą vėliau kaip pasidaryti, kad nereikėtų man jų žudyti. Galėčiau auginti jas veist po biškį. Jas, ta karvių. Lobi šia grynas. Šiaip čia irgi gražus vaizdai. Visa šita žemėlapis Dainos džiunglės. Šita visa žemėlapio pusė. Viena neblogai išėjus man čia. Kur atsiradau. Viskas puikiai tiesiog. O, lagas. Paidami dar pasikasim biškį. Kiek aš turiu. O, per akis. Galim varyti namų. Net iš čia matau savo namus. Puiku. Pilna vandens visur. Tiksliai, kažkas skaičiau, ponė, jeigu jūs dabar žiūrit, atsakysiu jūsų klausimą, tai kažkas prašė, kad parašiau savo kompiuterio nenustatymus, bet, nu, žodžiu, RAM'ą, panašiai visus duomenis, tai į komentarą negaliu rašyti, man nukopyti jau neleidžiu, aš tingiu rašyti, tai aš per tutorialą, kada tik darysiu artimiausią tutorialą, pasižiūrėkite ir pasistengsiu nepamiršti ir parodyti jums savo kompiuterio duomenys visas. Ir jis toks labai prabangus. Pašiausias žaidiminis kompiuteris yra. Sėkvinai žaidimams skirtas. Gaming computer, jeigu kas mums pasižiūrėkit. Pas mane Advento firma, nežinau, kas mums girdėjo. Nėra labai įžymi, bet nebloga firma. Patvari man laiko normaliai. Dar niekartu nebuvo sugedęs. Nepykstu. Nesipykstam su kompiuteriu labai daug. Jis sako, kad niekartu man dar nebuvo, kad užfryznės ar dar kad nors kada kad ten nenusipelni. Kartais būna užfryzina, kai ten bandau su Sony Vegas įsirašinėjau renderinu ten, po to dar žaidimą įsirašinėjau ir dar po to ten kokį žaidimą bandau žaist, tada jo biškiai užlūžka. Arba kaip dabar įsirašinėjau žaidimą ir įrašinėjau kaip vieną, nu, instaliuoju vieną žaidimą ar kitą dabar va komentuoju ir su frapsais įrašinėjau, tai o, jis to nenorėjo snakinti. Nu tai jo, tai tada aišku biškiai kompiuteris palagina, bet nepykstu man, pom. Normaliai taip ir turi būti. Ok, reikia čia kelią kaip nors pasidaryti.
laiptus tokius. Okei. O medį matau. Šitą iškirst galima. Okei. Štai. Mūsų medas. Šiaip čia tokia nebloga vieta irgi aukštį dainam daryti. Gal net triaukštį namą statysios. Čia taip apkarpius biškį. O, čia dar viena nebloga vieta. Šitą pirmą visą nuėmus, jeigu va. Tai čia galiu ant to pasistatyti antrą, čia trečią aukštą. Visą bendrabutį aš čia galiu pasistatyti. Tikrai taip. Reiks ruošti statyti bendrabutį, viskas aišku. Šitas irgi biškį reikia. Apkapuot. O šitas kam? A, šitas, kur aš užlipu per jį. Mano užlipimas čia. Jei, Tarzanas. O-o. Ne, neišnykit lapai. Lagas. Kaip mano problemų perlipti tą pusę? Ne, fuh. Aš dabar nerandu, iš kurios čia pusės aš įėjimą pasidariau į namą savo. Okei. Reik man čia būtinai kaip nors pasižymėti, blemba, nes... Ne, kaip čia biškiai. Šiaip man šitas reikia pasidaryti iš medžių, prašiausiai tokia, kaip kada matyčiau. Kaip įėjimą. Nors kai antrą aukštą dabar ten va statysios. Štai ant to. Aš ten antrą aukštą statysios, ar ne? Nežinau, vėliau pažiūrėsim. Ne taip ir vėliau, šiaip tai greitai pažiūrėsim. Nes kur stiklas lydysis, aš pasimsiu visą savo medį, kurį turiu. Susik... O, aš čia dar turėjau smėlių iš kažkur. Nu kągi. Kas čia gero. Mėsa supuvus, kaip žuvis atrodo. Sėklus. Gerai. Šitą viską čia sumetam. Šiaip man medžių reikėtų nueit greitai pasikirsti. Kol naktis netėjo. Pagal laikrodį dar turim laiko nemažai. Okei. Tai kol čia lydosi. Stiklas gaminasi kol. Aisim pasikirsti biškį. Oi, tiksliai gešliftą turiu. Ką man čia vaikščiu. Jei. Jas. Ir po biškį pradėsiu naikinti toj vietoj džiunglės šitas labai. Nes labai jos jau trukdo man visur nuėt. Aš kur neišnaikinsiu taip, kad visiškai... Nu, šiaip aš neprieštarauju visiškai va šitą, čia va visą šitą pusę išnaikinti. Aš kur tą medį pasilikčiau, bet turiu menį čia va šitas kaip... Aš tiesiog netvarkingai atrodo. Va čia, kur visi šitie kelmai tokie. Iškilievai atrodo. Ir juos sunku tai išnaikinti labai žiauriai. Kas jie visi susijungia ar nesupras. Žinau, čia kaip žirkas pasidaryti reiktų pasidaryti. Bet kadangi nežinau, tai nesidarysiu. Šiaip medžių jau lapai turėtų dingti po biškį. Nebent čia jie visi sujungti kartu. Reikia visus kelmus, nebent išnaikinti. Kad biškį durna būtų, bet... Okei, geležinį dar turiu, tiksliai. Ups. Nu,
Nu, po biškiau turėtų pranikinėti lapai. Jo, čia po biškiau pranyksta. Čia kažkas kelmas turi pasėtas. Taip ir galvoju. Tokias lapai, kad net nematai, dabar biškiai pradeda pranikinėti. Gerai. Čia ir kažkur paslėptas turbūt yra. Okei. Ko šitai nepranyksta? Ai, netiesa. Privalumai gyventi džiunglėse. Tikrai taip. O ne, tamsta pabiškiai. Kas čia vaikšto? Ai, kad šukinėja medžiais. O, mūgų kokios jaukšų šia. Ok, laikas man atrodo varyti šia. Gan neblogai aptvarkim. Kaip pirmai tvarkimo dienai. O, čia neblogai užlipt gana. Ops, atsimu savo žodžius. Čia man atrodo tie laiptai, kur aš pasidariau, ar ne. Čia creeperis sprogęs. Kažkas vaikštų. Neiškaus. Ko aš turbūt pasisaugo turėčiau. Au, nekenčiu medžių. Tik savo lipti medžiais nekenčiu. Pavojinga per daug man. Ta su tokiu lagu. Tikiuosi, kad per video labai nesimatys tas lagas. Prieš aptveriant stiklų, man atrodo, reikia maždaug padidinti visą namų dydį, kokio aš noriu, tai turime grindis padidinti. Čia maždaug taip, jau šitas visas, kiek yra plotas, man taip maždaug gerai, daug nedidinsiu, bet šiek tiek reikia. Nes dabar, jeigu suskirstyčiau į kambarys, tai čia kur jie eina koridorius, tai maždaug čia statyti nieko negalima. Tai liktų šitoj pusėj 3, o kitoj pusėj 2. 2 blokai, kur statyti galiu, tai jo. Nelabai gerai, reikia bent po 5 padaryti, tai čia, jeigu sakym, čia, tai 1, 2, 3, 4, 5, štai taip. Čia, 2, 3, 4, 5. O, čia, 1, 2, 3, 4, jei neklystu. Jo, 4 ir 5, čia padėsim. Štai pusėj 3 turi 5. Nu va. Puiku. Greitai išlyginsim viską. Ups. Be failų neapsėsim, aišku. Tikiuosi, kad neužlaginsiu, nepaleisiu shiftų netyčinis. Man tai būna. Užtat ir skyblokų negaliu niekaip žaisti. Bandžiau čia kažkada vėl sugrįžti. Ir jolab, kad dabar da pasunkino versiją, blembo. Ta norėjau čia kada įrašinėti, bet dabar iš viso. Gaunu tik tai slavos kiberą ir ledų gabalą. Išgyven kaip nori. Ir dar į kažkokias salas turi nuoti. Nori, bet kada nors galbūt ir nuspręsiu padaryti. Na, nu savo kaip plugin. Skyblocką, bet nežinau. Būtų galbūt įdomiau skyblocką ko padaryti, su ko nori, bet laiko dabar neturiu. Tai jo, kol kas kopų neapsimu. Tai galite nekomentuoti apie tai. Pasakysiu. Aš visada pranešiu, kada, sakym, nori kopus daryti ar panašiai. Jums nebūtina rašinėti. Galite pasiūlyti, nesakau, kad visiškai nerašinėkit, bet turiu menį. Jeigu parašu, tai nepykite, jeigu negausi atsakymų. Arba tiesiog gausi atsakymą, kuris bus ne. Čia ne dėl to, kad pasikėlęs esu, bet dėl to, kad laiko neturiu, nes čia galima sakyti mano savaitgalis dabar, paskutinė diena, sekmadienis šiandien. Tai paskutinė diena, kai
Turiu daug laiko savo rašinėti video, nes šitas mėnesis bus mano... kaip čia šito pabaiga mėnesio, kiek čia likę, jau vidurys mėnesio maždaug ir visas kitas mėnesis man bus egzaminai vien tik tais, tai jo. Nelabai laiko turėsiu ir video įrašinėti ir ką nors, bet bandysiu savaitgaliais, kai turėsiu laiko, nereikės ten mokytis labai daug, tai bandysiu užsizapasinti šiek tiek video ir tada uploadinti kasdieną bent po vieną. Bet neprižadu, bet stengsiuos. Nu va. Dabar žymiai erdviau atrodo viskas. Puikiai atrodo. Galim pasimti savo... Na, nu čia gudą. Omogu, rimtai. Da, uždėsiu. Okei. Dabar einu apačią padaryti. Bent jau pradėti, kiek noriu daryti. Išsiaiškink, kur aš antro aukšto iš tikrųjų noriu. Au. Kaip aš čia sakiau darysiu? Ne, lemba, jeigu čia antras aukštas, tai tada čia per žemas trečias būtų. Nors. Ką aš žinau. O jeigu ten daryčiau šiek tiek antro aukšto, palaukit. Jeigu štai aš visą naikinčiau, čia būtų trečias, o čia antras. Štai čia, kur dabar užlipimą naudoju. Nu, aš ir ne per daugiausia vietos. Čia biškai įėjimą apsakysim. Jeigu galvojot, ką čia darau, tai nežinau, nes pats neįsivaizduoju, ką čia dabar statau. Kažką. Kažką gero. O. Čia, manau, bus kaip įlipimas, jau patu susitikau ten likus ir dengs. O, lipam atgal. Jo, gal geriau. Norėjau eit medžių pasikirti, bet man atrodo geriau nesikirsi medžių. Ten trauksta vis dėl to teks darytis ant štai šitos, vat. Šakos. Tavus pažiūrėsim. Čia ką būt biškai sunkiau užlipti. Nu, aš tenėtų gal ir blogai. Čia pasidarysim užlipimą po to normalesnį biškį. Štai taip aplink medijais. Ups, ne, dar vienai toliai reikia. O, taip maždaug vienu visada liks. Ir čia tada susitinkam su savo dalyku. Nagi, neleidžiu ten bloku padėti. Yes. Šiaip ne taip. Okei. Šitas neturėjo atsitikti. Nu va. Po biškį. Taigi. Čia po to tokius kaip laiptus pasidarysiu, galėsim iš karto į pirmą užlipti ir taip pat pus žemyn į trečią. Tai bus toks kaip kalidoris čia. Kad jis dažinuosiu tada vieną pusę, sakym, dabar šitą lipę, ne? Tada galėsiu čia, va čia, nusilipdyti į antrą aukštą. Jei noriu. Ir taip pat į čia. Tiksliau už tą nugriausim greitai. Galbūt pavyks laips, neturiu štiknai, bet... O. Štai.
Va, ką aš turėjau meni. O, puikus laiptai. Kur čia tie zombiai, jau diena po paralės dek? Ai, diena, tai galima eit. Medžių dar prisikirst. Da, uždės. Stiklų. Su savim stiklų neskaičiuosiu, nes aš negaliu būti patikėtas su stiklu rankose. Banzai, šį kartą arčiau iššokti, pasidarėm patį. Šį geriau, patį vidurį pataikom. Ir tuo pačiu toliau galim savo džiunglės klinint. Reik persatyti kai ką. Va. Kam patinka visi šitą lapą, tai nebijokit, aš nesunaikinsiu visiškai, kad čia nebeliktų. Aš tik tiek, kad maždaug aš tą plotą atlaisvinsiu, tada pasidarysiu kokį nors nulipimą geresnį nuo šito va skardžio viso. Ir čia mano ferma bus. Pasidarysiu tokį kaip namelį, tai bus kaip vasarnomis. Ir ten bus mūsų sodas. Tas turėtų būti smagu gana. Ta bus padarysiu tokį kaip nušokimą, pasidarysiu tokį lentą. Čia baseiną tiesiog nušaut galėsiu, ar dar ką nors nežinau. Bet jo, čia aš ne tam, kad greunu, kad visas džiunglės dabar išvalyti ir kad palikt be medžių. Tiesiog planų turiu daug. Daug idėjų ir jas pabiškai stengiuosi įgyvendinti. Va ką reiškia, kai ilgai Minecraft'o normaliai nežaidė. Daug idėjų susikaupė, galvoj. Oi, kiek čia kilnų. Viskas. Tai maždaug, jeigu kiek man išvalyti reikia, tai čia va. Va šitą vadą išvalysiu. Užteks. Čia biškį tada palyginsim šitą plotą. Tai sakim, va lygi čia šitą liniją. Ir lygi nuo to kažkur krūmų. Tai va tokį va. Čia maždaug sodas mūsų bus. Pradžiai užteks. O džiunglėse tas geras dalykas, kad po to, jeigu nori, pilną vietos turi pratęst prie vandens, tai va man čia telknys toks gerai. Pasidarysiu tokį taką nuo it. O, kiek daug idėjų turi. Tikiuosi neprieštaraujat, kad nepaklausęs taip darau, bet... Negali klausyti apie kiekvienus statinius, kai paklausiu, iš ko namą nori statyti, tai... Gundžiausi labai padaryti Minecraft'o video, bet negalėjau, kadangi nebuvau aplaudinęs ir nežinojau, iš ko norit, kad namas atėti prieš tai. Jo. Tai labai apriboja, ką gali aplaudinti ir ką negali. Ko šitų lapų jūs nepradings? Kokiai kalnui dalyk. Čia, jo. Jie visi lyg surišti yra, kodėl to visų neišnekinai nepradengsi. Tokių medžių tai nenaikinsiu, aš tik krumbus sunaikinu, nes medžių tai man netrūk. Taigi būna jie ten savo. Tada sodė gražiau atrodo, kai medžiai yra, ypač džiunglių. Tai aš noriu prieimų prie upelių. Dabar turiu. Taip pat nenoriu turėti skraidančių lapų, tai jau. Ok, maždaug baigim. Aš atėjau medžio prisirinkt, bet taip ir nelabai ką pasiėmiau iš medžio. Reiksit kokį nukirsiu, ne? Ten toliau, kai nesimato.
mes čia galim dabar pasidaryti. Būtų gerai da gaut biškį. Kalbant, jis neatėjo visai tamsą. Ok. Tai va, kiek atsilaisinom laisvus vietus dabar, kiek turim, pilna. Per akis čia. Vėliau sugalvosiu, kokio aukščio nori, tai man atrodo, štavą nuimsiu ir paliksiu taip. Čia visur pridėsiu tokį kaip... Pasidarysiu daugiau vietos. Ir puiku bus. Bet dabar, kum reikia tai greitai. Painam toliau ir susirandam medį kokį nors ir nukertam. Tai va, pavyzdį šitą. Nes su šituojam pačios viršūnės galėsim užlipti. Man atrodo. Ne, šok neleidu. Nagi. Yes. Rimtai lyg pradėjau. Dėkui Minecraft'ą. Išsikertu ir varau namo. O, kad dengsim iš čia, kol mobai spawnintis nepradėjo. Nes per lietų, kai tamsų būna mobai spawnintis gali. Vėl sunkus kelias namo pareiti. Nors dabar jau biškį lengvesis atrodo, kai daug prakapuojasis. Dabar žymiai lengviau užlipti, aišku, yra štai. Ok. Galim pradėti statyti savo sienas ir lubas, nes lyg pradėjo kaip tik. Tikiuosi per lietų sugebat mane girdėti, nes iškilėva, jeigu nesugeba. Keturis į viršų iš jūsų darausi. Gerai, kad durų nereikia statyti, tai nereikės gadinti vaizdą. Vienas iš tiklo gali būti. Ai, bet tu pamiršau paminėti, tiek šepeko linkas bus description'e. Jeigu ką nors patinka. Ir atsiprašau, jeigu reikia dabar, nes per lietų, aš nežinau, jūs mane gerai girdite ar ne, tai iškis lengvas garsus savo kalbėti. Aš pats savo tai nelabai girdžiu. Nagi. Nebet turim stiklą. Labai daug prireiks. Iš tikrųjų prireiks daugiau negu aš tikėjusi. Ir dar trim aukštum, tai iš viso bužiūrė. Kol kai baigsiu filmuoti, turėsiu užduotį eit per dienas prisirinkti smėlių daug ir išsilydį. Bet kitam epizode turėčiau stiklų užtikimą. Tai va, išbaigsim šitą stiklą ir užtekšėm epizode, nes labai turėsim ką veikti. Taigi, dėkui visi, kad žiūrėjot. Kitą epizodą tęsim savo namų statybą. Ir iki